Prieš šventas kalėdas žmonės tampa geresni, tarsi užmiršta savo rūpesčius, daugiau laiko skiria artimiesiems ir nori tiesia pagalbos ranką likimo nuskriaustiesiems. Gal todėl būtent prieš adventinių laikotarpių Druskininkų Lions moterų klubas geros valios žmonės sukviečia labdaros vakarą po angelo sparnu. Šiemet toks renginys organizuotas jau 5 kartą. Lapkričio 28-osios vakarą Grand Spa Lietuva konferencijų centro salėje organizuoto labdaros vakaro metu surinktos lėšos bus skirtos trims vaikučiams – Karoliui, Aistei ir Matui. Birutė Levanaitinė šių metų moterų klubo prezidentė sakė, kad druskininkiečiai itin aktyvūs. Mes labai džiaugiamės, kad kuo toliau, tai vis daugiau bendruomenės narių įsitraukia į šitą veiklą ir net taip organizuotai grupėmės labai džiaugiamės, kad ir Ryto gimnazija ir Viečiūnų bendruomenė ir Atgimimo mokyklos bendruomenė labai smagu, tikrai. Kodėl svarbu dalintis tuo gerumu? Nes nuo to priklauso mūsų aplinka. Tokiai mes aplinkoje būsim, man atrodo, kad gerumas jis plinta kaip gera bacila. Ir kuo tu daugiau atiduodi, tuo tu daugiau gauni. Violeta Petkevičienė šiuo metu gyventi Prancūzijoje džiaugiasi, kad Druskininkų moterų klubas itin aktyvus. Kuo ypatingas Druskininkų klubas? Na, klubas Druskininkų pirmiausia, tai ypatingas tuo, kad tai žavių veiklių nepaprastai išraiškingų, saviraiškių moterų klubas. Labdaros vakaro svečiai prie tradicinės akcijos prisidėjo pirkdami bilietus į renginį ir renginyje įsigydami angelų skulptūrėles bei menininkų sukurtus kūrinius. Renginyje dalyvavo ir Seimo narė Kristina Miškinienė, ji džiaugiasi socialiai aktyviomis mūsų krašto moterimis. Labdaros vakare susirinkusiems koncertavo Mikalojaus Konstantino Čiurlionio styginis kvartetas, akartijono virtuozas Tonkus bei Mikalojaus Konstantino Čiurlionio meno mokyklos auklėtinis Kristijonas Megelinskas. Vakaro vedėjas Vitalijus Cololo nestokojo išmonės vesdamas aukcioną, kuriame surinktos lėšos bus skirtos vaikų geroviai. Kodėl reikia dalintis gerumu? Oi, todėl, kaip pats geras, tu sukuri ir gerą aplinką aplink save. Ir kiek mes šipsosimės kitiems ir stengsimės pritraukti kitus žmonės. Žmonės labai susirūpinę dabar. Todėl siūlau visiems daryti gerus darbus, gerės aplinka ir, manau, būsim laimingesni mes patys visi nuo to. Mūsų šeimų taip yra, nusprendėm, kad tai dėl to tiem padėt, kuriam reikia pagalbos šiandien dabar ir mes labai džiaugiamės, kad galim padėti ir pasidalinti gerumus su kitais. Vakaro svečiai, aukcione įsigiję meno kūrinių, džiaugiasi galėdami prisidėti prie vaikučių sveikatos gerinimo.